Aukščiausia Lietuvos futbolo lygoje sekmadienį sužaistos 24 turo rungtynės. Panevėžio Ekrano futbolininkai išvykoje Eimanto Poderio atsisveikinimo rungtynėse Alytuje sutriuškino Dainavą 5-1. Gausiai palaikomi žiūrovų litiškiai pirmieji įsiveržė į priekį po Arsenijos Buinickio 11 metrų baudinio, tačiau taip pat nuo žymos rezultatą išlygino Ramūnas Radavičius. Ekraną į priekį po rikošeto išvedė Andrius Jokšas, o baigiantis antrajam kėliniui Panevėžio klubas įtvirtino persvarą Aurimo Vertelio, Marko Andželkovičiaus ir Arno Ribokos smūgiais. Manau, kad iškovojom tikrai gražią pergalę, ypač šį pasiekėm ir žaidimo kokybę. Džiaugiuosi turbūt dėl to, kad žinant, kad tik tai penktadienį grįžom po sunkių rungtynių ir intensyvių ir labai maksimalus įsikrovimas vis tik tai buvo ir džiaugiuosi, kad vyrai rado emocijų sužaist šiandien tas rungtynės, tikrai buvo užsivedę ir žaidimo kokybė ir aišku, galbūt kažkiek tai buvo tas pirmas įvartis praleistas, bet vis tik tai laikas parodė, kad turim daugiau pretenzijų pasiekti pergalį. Dainavos komandos trenerio nuomonė komanda sužaidė pagal savo galimybes, o šias rungtynės vadina gerą pamoką. Rungtynės jaunai komandai susiklostė gal nekaip, todėl kad pas mus 10 žaidėjų yra traumuotų, sužaidžia ne 94 metų vaikai. Taip kad, manau, įėjimas irgi į priekį, aš nenuleidžiu galvos ir komandai tai yra pamoka. Mes tikrai negalim ištraukti 5 ar 6 rungtynių su tokiais varžovais kaip Sūduva, Žalgiris ir Ekranas. Tai kažkur tai pasimato ir fizinis stovis mūsų. Bet mes pagal savo galimybes, turbūt visi ir žiūrovai sutiks ir palaikys mane, kad atiduodam viską. Komandos veteranas Eimantas Poderis pasidžiaugė, kad baigė savo profesionalaus futbolininko karjerą ten, kur ją ir pradėjo. Smagu buvo smagus laikas. Yra, sakyti, fantastiškai taip pabaigti, kad nežiūrint rezultatą, nežiūrint nieką, gražios rungtynės, daug įvarčių žiūrovams turėjo patikti. Nesvarbu, tai pergalė, pralaimėjimas, kitas dalykas. Svarbu, kad be traumų viskas gerai ir smagu yra, fantastiškai, kada kur pradėjo, ten ir pabaigti. Kada čia Lietuvai prasidėjo ta futbolinko karjera, čia ir pabaigiau, tai yra tikrai labai malonu ir kada gali dar su tokiais vaikais 21 metais jaunesnės už save, kur tinka į sūnus, kai su jais gali dar žaisti ir nieko nenusileisti, tai yra tikrai nuostabu. Kitose rungtynėse Kaunas namuose 2-1 įveikė Marijampolės Sūduvą, o Vilniaus Žalgiris išvykoje 1-0 palaužė Mažeikius. Po šios pergalės Žalgiris turi 56 taškus ir toliau 3 taškais lenkia 2 rungtynėmis mažiau žaidusi Panevėžio Ekraną.